Help crush puny enemies! Who will come out on top? Ready! Fight! Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes žaidžiame Marvel vs. Capcom Infinite. Šiais metais kompiuterinių žaidimų kūrėjai lyg susitarę lepino pasaulio žaidėjus kokybiškais muštynių žaidimais, tarp kurių didžiausiai Injustice 2 ir Tekken 7. Abu šie muštynių žanro grinuoliai užkėlė kartelę labai aukštai, o prie gero žinia priprantama. Vien šių dviejų žaidimų dėka atsirado suvokimas, kaip gali atrodyti kokybiška, ilga bei įtraukianti siužetinė vieno žaidėjo kompanija muštynių žaidime, arba kaip galima nebe pirmą serijos dalį prigrūsti naujo dar nenusibodusio turinio. Žodžiu, Injustice 2 ir Tekken 7 buvo puikūs, tad to paties ar net daugiau visi tikėjosi ir iš kito ilgai laukto ilgametę serijos žaidimo Marvel vs. Capcom Infinite. Deja, šis žaidimas daugeliui tapo smūgiu žemiau juostos. Prieš pradedant postringauti apie naujojo Marvel ir Capcom pliusus ir minusus, verta prisiminti, kad ši serija gyvuoja ilgiau nei daugelis įsivaizduoja. Pirmasis Marvel vs. Capcom žaidimas pasirodė dar 99-aisiais, konsolėms Dreamcast ir PlayStation. Prieš tai buvo dar keli žaidimai, kuriuose Capcom eksperimentavo su Marvel ir kitų visatų veikėjais. Po sėkmingo starto dar gūdžiais 99-aisiais ši serija sulaukė vienos sėkmingiausio antrosios dalies, kuri karaliavo PlayStation 2 ir Xbox konsolėse. Tuomet po beveik dešimtmečio pertraukos PlayStation 3 ir kitų to meto konsolių žaidėjai gavo progą išbandyti ilgai lauktą trečiąją serijos dalį. O praėjus dar 6 metų mes gauname Marvel vs. Capcom Infinite, žaidimas, kuris tęsia beveik 20 metų istoriją. Nelaimė, iš šios ilgametės serijos kūrėjai pasirinko ne tiek plėtoti ar tobulinti gerasias Marvel vs. Capcom tradicijas, o veikiau pasivaikyti madų, todėl į žaidimą įtraukė ir atitinkamai stipriai reklamavo vieno žaidėjo siužetinio kompaniją su epinė istorija. Kūrėjų manimu, ši jų istorija yra tiek epinė ir įspūdinga, kad jos metu žaidėjui neleidžiama filmuoti ar daryti screenshotų. O gal kūrėjai tai padarė todėl, kad niekas negalėtų įamžinti ir kitiems parodyti, kas ten darosi? Nes darosi nuobodulį ir nusivylimą keliantys dalykai. Matyti, kad kūrėjai labai sunkiai susitvarko su tiek skirtingų ir priedo skirtingų visatų personažų, o epinė vieno žaidėjo siužetinė kompanija tikrai nebuvo geriausias sprendimas šioje situacijoje. Taip pat matyti, kad veikėjai labai keistai sąveikauja tarpusavyje. Beveik nei vienas jų nei pasikeičia, nei tampa pagrindiniu, ar bent vienu pagrindiniu istorijos dalyviu. Visų stengiamas įrodyti po lygiai, dėl ko nei prie vieno veikėjo neprisiriši, ir nei vienas jų netampa kažkuo įdomus. Nei dirbtinai sureikšminti bandytas siužetinis vingis, nei siužetinės kompanijos kulminacija nepalieka jokių emocijų. Nebent suvokimą, kad žaidi itin vidutinišką žaidimą. Taip pat prie nemaloniai nustebinusių žaidimo pusių šį kartą stoja pačių veikėjų apipavidalinimas. Marvel vs. Capcom žaidimai visuomet pasižymėjo žaismingų, spalvingų bei išskirtinių stiliumi. Tačiau šioje dalyje kai kurie veikėjai atrodo per daug kampuoti, deformuoti ar tiesiog akis badantys. O kadangi muštynių žaidime didžiąją laiko dalį praleidi stebėdamas savo ir varžovo veikėjus, tai tampa nemaža kliūtimi. Laimei tarsi atsvara tam žaidime itin patrauklios detalios bei skirtingos aplinkos. Arenų, kuriuose vyksta kovos, įvairovė džiuginanti, o super atakų efektai ir apipavidalinimas taip pat puikus. Tad greito veiksmo, fono ir efektų dėka kartais pavyksta atitraukti dėmesį nuo pačių žaidimo personažų. Kalbant apie pačius veikėjus, kurių viso žaidime yra 30, labai gaila, kad su solidžia atsarga atsisiunčiamam turiniui, šis žaidimo aspektas taip pat pernelyg nedžiugina. Tai yra, pats pasirinkamų veikėjų kiekis gal ir nudžiugintų, bet patys žaidimai parinkti veikėjai, tarp kurių grįžtančių iš praeitų dalių mažuma, verčia raukti nosį. Tenka pastebėti, kad veikėjai parinkti ir išpildyti netolygiai. Vieni jų perkelti į žaidimą su atida dėmesio detalėms, tikslus garsai iš tų žaidimų ar filmų, iš kurių atkeliavo herojai, o kai kurie perkelti padrikai atrodytų be pastangų ar net tingiai. Laimei žaidime, kaip ir įprasta, viskas subalansuota ir žaidžiant su iš pirmo žvilgsnio silpnesniu veikėju prieš pranašesnį, skirtumas taip labai nesijaučia. Nors Marvel vs. Capcom Infinite ir turi įkyrių minusų, svarbiausias muštynių žanro žaidimo dalykas, kovos mechanika bei jos išpildymas čia nepriekaištingi. Žaidime iš įprastų 3 prieš 3 kovų, kurie padarė 2 prieš 2 tipo kovas. Tad žaidėjas dabar renkasi savo po 2 personažus, kuriuos gali beveik bet kada kovos metu pakeisti vieną kitu, ar su kuriais gali mėginti realizuoti beprotiškiausias kombinacijas. Taip pat žaidimas yra ypatingai lengvai prieinamas naujokams. Čia net viena stipresnių smūgių kombinacijų padaroma tiesiog daug kartų iš eilės spaudinėjant vieną mygtuką. Iš tikro Marvel vs. Capcom Infinite pradedantiesiems žaidėjams gali tapti puikia erdvė mokytis žaisti muštynių žaidimus.
tačiau ir ieškantis iššūkio čia jo gaus sočiai. Žaidimas kuo geriau išmoksti žaisti, tuo labiau sunkėja. Be to, kurie į žaidimą įtraukė naują ir labai reikalingą sistemą – begalybės akmenis. Prieš kiekvieną kovą žaidėjas pasirenka vieną iš šešių begalybės akmenų, kurie kovos metu leidžia aktyvuoti skirtingas galias ir atlikti kartais net lemiamus specialiuosius smūgius. Įdomu, kad pasirinkus kažkurį iš šešių akmenų, kurių visi labai skirtingi, niekada nežinai, ką į kovą atsineš kompiuterio ar kito žaidėjo valdomi veikėjai. Tad kartais gerai pasirinktas ar įvaldytas priešininko begalybės akmuo gali tapti tiesiausiu keliu į žaidėjo pralaimėjimą. Iš tikrųjų įdomu matyti, kaip kūrėjai sugeba ne tik sukurti, bet ir šauniai į žaidimą įdėti tiek įtakos jam turinti elementą, kurio bent kol kas neturi joks kitas muštynių žaidimas. Tenka pripažinti, kad nors po vietomis šlykštoko vizualaus apvalkalo ir absoliučiai prastos istorijos režimo ir slypi geros mechanikos muštynių žaidimas, toli gražu ne visi žaidėjai turės kantrybės taikstytis su viskuo, kas pūpso paviršyje. Marvel vs. Capcom Infinite pasirodė tais metais, kai muštynių žaidimų žanras sulaukė dviejų puikių megahitų. Tad naujajam Marvel vs. Capcom hibridui tenka trečio brolio Jono rolė, kuri šiuo atveju tikrai jam nieko gero nežada. Tačiau tiems, kam išvardinti trūkumai nekliudo mėgautis puikios mechanikos muštynių žaidimu, tikėtina čia bus dar viena ilgalaikė stotelė iki sekančio muštynių žaidimo. Čia buvo Žaismo DNR ir mūsų lengvas nusivylimas Marvel vs. Capcom Infinite žaidimu.